Antros kartos Mercedes-Benz ML visureigiai pasaulyje debiutavo 2005 metais. Skirtingai nuo Audi bei BMW, Mercedes-Benz neturėjo mokintis, kaip sukurti miesto visureigį. Šis gamintojas savo linijoje jau turi visureigius, tai yra G-klasė. Todėl kurdami pirmos kartos ML modelius, vokiečiai teturėjo pritaikyti savo žinias ir sukurti miesto visureigį, ką sėkmingai ir padarė. O štai šis antros kartos ML visureigis tai yra tiesiog geriau ir tobuliau išbaigtas automobilis. Tai yra didelis, erdvus ir labai patogus visureigis net ir ilgose kelionėse. Tačiau ko ne daugiausiai dėmesio gamintojai su šiuo modeliu skyrė būtent salonui. Atidarę didelės ir plačias šio automobilio duris, turime žengti šiokį tokį laiptelį į saloną. Tačiau kai kurie modeliai turi štai tokį patogus lenkstuką, kuris kaip reikiant palengvina šį darbą. Antros kartos ML salone dominuoja kokybiškos, nors nebūtinai minkštos medžiagos, kai kurios yra iš tikrųjų kietos, tačiau faktas toks, kad net po 3 ar 400 tūkstančių kilometrų šio automobilio salonas gali būti nesugriuvęs ir tvarkingas. Jeigu dažname visureigyje esame įpratę matyti pavarų perjungimo svirtį štai šioje vietoje, tai šiame modelyje jinai yra štai čia. Tai yra ne pirmas Mercedes-Benz markės automobilis, kuriame panaudotas būtent toks sprendimas. Manevruoti šiuo automobiliu mieste yra vienas malonumas, vairo ratas sukasi lengvai, turime puikų matomumą visomis kryptimis, nors ir priekiniai statramščiai yra kiek stamboki, tačiau veidrodžiai yra vidutinio dydžio, šoninis matomumas labai geras ir taip pat šis veidrodėlis suteikia gana gerą matomumą, kas vyksta gale. Įsibėgėjus iki didesnio greičio užmiesčio keliuose, į saloną patenka labai mažai triukšmo. Tiek kelio, tiek vėjo keliamas triukšmas sugertas puikiai, tačiau į saloną gali patekti truputį dizelinio motoro klaksėjimo. Kadangi tai yra didelis automobilis, jame taip pat yra ir nemažai daiktadėžių. Kaip pavyzdžiui, vandens buteliukus arba kavos puodelius galite pasidėti štai šiose vietose arba durų kišenėse, kurios yra pakankamai didelės, sutalpins ne tik vandens buteliuką, bet ir pavyzdžiui skudurą pavalyti automobiliui. Savo telefoną arba piniginę pasidėsite į štai šį porankį, kuris turi kelis skirtingus skyrius. O štai čia turime gana normalaus dydžio daiktadėžę. Įlipti į šio automobilio salono galą yra labai patogu. Ši sėdinė sureguliuota aukštam keleiviui, tačiau aš, būdamas 1,80 m, turiu pakankamai vietos tiek savo kojams, tiek galvai. Taip pat galima įsitaisyti patogiai ir per vidurį, nes yra labai žemas transmisijos tunelis. Jeigu čia nesėdi joks keleivis, galime atsidaryti štai šį patogų ir minkštą porankį, kuriame yra ir daiktadėžė, ir dar papildomi puodelių laikikliai. Negana to, čia sėdintys keleiviai gali valdyti oro kondicionierių ir nusistatyti, kad jiems pūstų arba į veidą, arba į kojas. Keliauti šio automobilio gale taip pat yra malonu ir dėl labai erdvių langų, kurie nusileidžia iki pat apačios. Turime puikų vaizdą. Tačiau išlipti iš šio automobilio nėra taip paprasta, kaip atrodo. Statome savo koją ir mūsų kelnes atsiremia į štai šį slenkstį, turime išteptus drabužius. Pakėlę antros klasės ML bagažinės dangtį, gauname labai plačią ir patogiai suformuotą bagažinę. Tačiau sulankščius galinės sėdynės gauname gana statų laiptelį. Jeigu ieškote patogaus automobilio, iš kurio gerai viską matytumėte, kuris nevargintų ilgose kelionėse bei būtų geras bekelėje, tai antros kartos ML klasės visureigis būtų puikus pasirinkimas. Tačiau reikia atsižvelgti, kad gana dideli ir galingi šio automobilio varikliai sunaudoja nemažai degalų, o jo eksploatacinės išlaidas nėra pačios pigiausios. Nes šitas yra paprastas su paprasta važiuoklė, ne pneumatinė, tai jo gedimai yra standartiški, tik pakabos gal apatiniai šarnyrai, gale gal yra amortizatoriai silpnesnė vieta. Kas susiję variklių yra plati labai gama, bet populiariausiai varikliai tai čia yra 3 litrai dizelis ir 5 litrų benzinas. Tai čia kur remontas yra nesudėtingas ir dauguma viskam, kas aišku yra. O nepatartina pirkti variklį 3,5 benzinas, nes silpniausia vieta tai čia yra grandinė. Silpnoka yra elektroninė dalis, nes po dešinę pusę gale stovi pagrindinis kompiuteris, kuris atsako už visus blokus. Gauna drėgmės
Ir tada neveikia, arba bagažinė elektrinė neveikia, arba radijas atsisako. Ir šiaip, aplamai, ten būna, kad netgi atvažiuoja mašinos, kurioje gedimai, nežinau, gal apie 100 klaidų yra. Pavarų dėžė irgi nepasižymi, kad yra gera, bet šiaip tai reikia eksploatuoti, ta prasme, kad nuo 60 iki 80 tūkstančių turi būti pakeista alyva ir tada gedimų nėra. Bet jeigu žmonės važinėja ten nekeičiant alyvos, nes kai kurie sako, kad nereikia keisti, tai čia yra netiesa, reikia keisti nuo 60 iki 80 tūkstančių, taip pat ir dėl valiklių tepalų. Reikia keisti kas 15 tūkstančių, nes gamintojas duoda 30 tūkstančių, po to prasideda, kas skrandis būna, silpna vieta, kad tiesiog įkrinta į turbiną.